Ir tas 3 dienas aš pradėjau sklaidytis po miestą. Nu, jau išdarinėjau pelę kokius dalykus ir gavosi, kad pamačiau kareivius ir man atsigamino, kad aš turiu prieiti prie kareivių. Priejau prie kareivių, pasakiau savo tą prancūzišką vardą su pavardė. Man iškvieskit generolą. Kažkodėl tuo momentu. Ką tu čia, palauk čia kažką. Staigiai, aš neturiu laiko, man kviečiat generolą. Pradėjo mane stumti iš tos teritorijos. Ten jau gal susirinko 15 tų kareivių. Stumti mane už tų grotų. Aš porą kareivių kepurių pagavau, įsidėjau į tašę ir pabėgau. Nubėgau į šventyklą. Iš šventyklos ištraukiau rūbus, tipo persirengsiu kažkodėl, sugalvojau. Ir tuo momentu, kai persirenginėjau, ateina policija, gal ten 10 policininkų su lasdom. Pagauna mane, atrašo malkų, sudaužo lūpą, atsivėpė. Tada nuveža į policijos komisariatą ir aš visas toks, kad mane tie policininkai tikrina, manęs nepalauš. Aš esu nenugalimas. Oi, kiek daug praleidžiu, iš tikrųjų, ten Nepale, kiek dar visokių ten. Jau antrą dieną aš policijos komisariatė, dar prieš tai jau buvau nuvežtas.